penktąją dieną ir vėl padėjo avelį. Man buvo atskleista mažojo princo gyvenimo paslaptis. Staiga, tarsi būtų priėjęs prie išvados po ilgų apmąstymų, jis manęs tiesiai paklausė. Jeigu avelė sėda krūmus, vadinasi, ėda ir gėles? Avelė ėda viską, ką randa. Net gėles su dygliais? Taip, net gėles su dygliais. Tada kam reikalingi dygliai? Aš nežinojau. Buvau labai užsiėmęs. Stengiausi atsukti variklyje užsiveržusi varžtą. Labai krimtausi, nes gedimas ėmė atrodyti labai didelis. O kadangi geriamasis vanduo beveik baigėsi, baiminausi paties blogiausio. O kam reikalingi dygliai? Mažasis princas niekada neužmirždavo, ko klausęs. Buvau susinervinęs dėl varžto ir atsakiau, kas užėjo ant liežuvio. Dygliai visiškai nereikalingi, gėlės juos išleidžia tiesiog iš pykčio. Oho! Tačiau valandėlę patylėjęs, jis beveik su apmaudu atsikirto. Aš netikiu tavim. Gėlės silpnos, jos naivios ir drąsinasi kaip tik iš mano. Jos įsivaizduoja, kad su dygliais atrodo baisios. Aš nieko neatsakiau. Ta akimirka sau kartojau. Jeigu neatsuksiu šio varžto, išmušiu jį plaktuku. Mažasis princas ir vėl pertraukė mano mintis. Tai tu iš tikrųjų manai, kad gėlės... Ne, ne, aš nieko nemanau. Atsakiau, kad šovė į galvą. Matai, kad aš užsėmęs rimtais dalykais. Jis pažvelgė mane nustebęs. Rimtais dalykais? Žiūrėjo į mane su plaktuku rankoje, variklio alyvai ištepliotais pirštais, palinkusi prie kažkokio daikto, kuris jam atrodė labai bjaurus. Kalbi kaip suaugusieji. Aš truputį susigėdau. Bet jis negailestingai pridūrė. Tu viską maišai. Viską painioji. Jis iš tikrųjų smarkiai širdo. Purtė galvą ir vėjas draikė auksinės jo garbanas. Aš žinau vieną planetą, kur gyvena ponas raudonų veidų. Jis niekad neuostė gėlės. Jis niekad nepažvelgė į žvaigždę. Jis niekad nieko nemylėjo. Jis niekad nieko neveikė, tik skaičiavo. Jis, kaip ir tu, visą dieną kartoja. Aš rimtas žmogus, aš rimtas žmogus. Ir vaikšto visas pasipūtęs it kalakutas. Bet jis ne žmogus. Jis grybas. Kas? Grybas. Mažasis princas taip supyko, kad net visas išbalo. Milijonus metų gėlės augina dyglius. Ir milijonus metų avelės vis tiek ėda gėlės. Tad argi nerimta bandyti suprasti, kodėl jos taip stengiasi išsiauginti dyglius, kurie niekam nereikalingi. Ar tau netrodo svarbus avių ir gėlių karas? Argi tai nerimčiau ir nesvarbiau už storo pono raudonų veidų aritmetiką? Ir jei aš pažįstu vienintelę gėlę pasaulyje, kuri auga tik mano planetoje, ir kurią vieną rytą staiga gali sušlemšti avelė, net nesuvokdama, ką daro, argi tai nesvarbu? Jis išraudo, paskui kalbėjo toliau. Jei kažkas myli gėlę, vienintelę gėlę, augančią tik vienoje iš daugybės milijonų planetų. Jis jaučiasi laimingas. Ir jam daugiau nieko nereikia. Jis žiūri į žvaigždės ir sako, kažkurioje jų gyvena mano gėlė. Tačiau, jei avelė suės gėlę, jam atrodys, kad staiga užkeso visos žvaigždės. Tu manai, kad tai nesvarbu. Jis neįstengė pasakyti nieko daugiau, nes ūmai pratrūko raudoti. Sutemo, aš numečiau įrankius. Man jau neberūpėjo nei plaktukas, nei varžtas, nei troškulys ar mirtis. Vienoje žvaigždėje, planetoje, mano planetoje, vardu Žemė, raudojo mažasis princas.
ir jį reikėjo paguosti. Paėmiau jį ant rankų. Ėmiau supuoti. Guodžiau jį. Tavo mylimai gėliai negrėsia joks pavojus. Aš nupiešiu tavo aveliai antsnukį. Aš nupiešiu tavo gėliai šarvus. Aš nežinojau, ką dar jam pasakyti. Jaučiausi tikras stuobrys. Nežinojau, kaip jį pasiekti, ar kaip jį pasivyti. Juk ašarų šalis tokia paslaptinga. Labai greitai išmokau geriau pažinti tą gėlę. Mažojo princo planetoje visada augo labai paprastos gėlės. Tik su viena žiedlapio eilute. Jos neužėmė daug vietos ir niekam netrukdė. Išsiskleisdavo rytą žolėje, o vakare nuvysdavo. Bet vieną dieną iš sėklos, atpūstos iš nežinia kur, išaugo nauja gėlė. Ir mažasis princas nenuleido akių nuo daigelio, niekiek nepanašaus į kitus daigelius. Juk tai galėjo būti nauja baobabų rūšis. Bet augalėlis greitai liovėsi stiebėsis aukštyn ir ėmė krauti žiedą. Mažasis princas, stebėdamas, kaip brinksta didžiulis pumpuras, nujautė, kad iš jo išeis kažkas stebuklinga. Tačiau gėlė vis puošėsi užsidariusi žaliame kambarelyje, vis rinkosi spalvas. Ji rengėsi lėtai, pamažu derino savo žiedlapius. Nenorėjo pasirodyti visa susiglamžiusi, tarsi kokia aguona. Norėjo pasirodyti tik tada, kai visiškai suspindės jos grožis. O taip, ji buvo tikra kokietė. Paslaptingas pasirengimas truko dienų dienas. Pagaliau vieną rytą, per patį saulės tekėjimą, ji išsiskleidė. Ir toji gražuolė, kuri taip triūsė, nusižiovavo. Aš dar ne visai išsibudinusi. Prašau man atleisti, aš dar visa susivėlusi. Bet mažasis princas neįstengė sulaikyti susižavėjimo ir sušuko. Kokie jūs graži. Tikrai? Tyliai atitarė gėlė. Ir gimiau kartu su saule. Mažasis princas, žinoma, suprato, kad gėlė nelabai kukli, bet ji buvo tokia žavi. Manau, kad metas pusryčiauti. Netrukus pridūrė ji. Gal malonėsite pagalvoti ir apie mane? Ir mažasis princas, visiškai sutrikęs, susirado laistytuvą ir palaistė gėlę. Gėlė labai greitai nukamavo princą savo aikštingą tuštybę. Pavyzdžiui, vieną dieną kalbėdama apie savo keturis dyglius, ji mažajam princui tarė. Tegu ateina tigrai su savo nagais. Mano planetoje nėra tigrų. Paprieštaravo mažasis princas. Be to, tigrai neėda žolės. Aš ne žolė. Tyliai atsakė gėlė. Atleiskite man. Aš nebijau tigrų, bet siubingai nekenčiu skersvėjų. Ar jūs kartais neturėtumėte kokios pertvaros? Jis siaubingai bijo skersvėjų, pagalvojo princas. Augalui tai tikra nelaimė. Ši gėlė iš tiesų labai opi. Vakare uždengsite mane stikliniu gaubtu. Čia pas jūs labai šalta ir labai nepatogu. Ten, iš kur aš atvykau. Tačiau ji nebaigė sakinio. Juk jie atsirado čia kaip sėkla ir nieko negalėjo žinoti apie kitus pasaulius. Susigėdusi, kad buvo užklupta pradedanti taip naiviai meluoti, porą kartų kostelėjo, kad mažasis princas pasijustų kaltas. O pertvara? Norėjau eiti, jos atnešti, bet jūs kalbėjote su manimi. Tada įsukosi jos smarkiau.
Tegu pagraužė į sąžinę. Nors mažasis princas ir nuoširdžiai pamilo gėlę, greitai ėmė ją abejoti. Į tuščius žodžius jis pažiūrėjo rimtai ir tapo labai nelaimingas. Nereikėjo jos klausyti. Prisipažino jis man vieną dieną. Niekad nereikia klausyti, ką kalba gėlės. Jis tiesiog reikia žiūrėti ir mėgautis jų kvapu. Mano gėlė iškvepino visą planetą, bet aš nemokėjau ją džiaugtis. Tos kalbos apie tigrus ir nagus turėjo mane sugraudinti. Bet aš tik susierzinau. Ir jis dar prisipažino. Tada aš neįstengiau nieko suprasti. Turėjau ją vertinti ne pagal žodžius, o pagal darbus. Ji dovanojo man savo aromatą ir spindėsi. Man nereikėjo bėgti nuo jos. Už tų apgailėtinų jos gudrybių turėjau išvelgti slepiamą švelnumą. Gėlės tokios prieštaringos. Bet aš buvau per jaunas. Ir nemokėjau jos mylėti. Thank you.